Sveiki, čia laida Kur giria žaliuoja. Šį kartą mes norime jums papasakoti apie miško bičiulius, gamtą mylinčią jaunąją kartą. Šiuo metu mes randamės valstybės įmonės Panevėžio miškų urėdijos Pašilių stumbryne. Be kitų visų miškininkystės veiklų, nuo sėklų rinkimo, sodmenų išauginimo, medienos kirtimo ir medienos pardavimo, Panevėžio miškų urėdija unikali tuo, kad jos teritorijoje yra įkurtas kol kas vienintelis stumbrynas Lietuvoje, kur laikoma didžiausia stumbrų banda. Šiuo metu bandoje turime 17 stumbrų ir galim pasidžiaugti tuo, kad šiemet, skirtingai nei ankstesniais metais, turime gimusius 4 jauniklius. Jau eilę metų, esant stumbrų bandos padidėjimui, yra rengiamos vadinamos stumbriukų krikštynos. Gimus stumbriukam urėdija išsiuntinėja informaciją Lietuvos darželėm, mokyklom, visiems vaikam, kad jie teiktų pasiūlymus stumbriukų vardų išrinkimui. Kasmet gauname didžiulį kiekį pasiūlymų su vardais ir burtų keliu yra išrinkami tiems stumbriukam vardai. Šiemet turim 4 stumbriukus ir šios šventės metu bus paskelbti 4 nugalėtojai. Prie visų kasdieninių miškininkams būdingų veiklų reikia pasidžiaugti, kad mūsų darbuotojai skiria didžiulį laiką bendravimui su vietiniais moksleiviais. Panevėžio miškų urėdijos teritorijoje yra įkurti 17 jaunųjų miško bičiulių būrelių, kurie vienyje beveik 500 moksleivių. Galim pasidžiaugti ir mūsų darbuotojų skiriamų laiku, ir pedagogų skiriama popamokinė veikla. Mūsų būreliai nuolat dalyvauja respublikiniuose rengiamuose konkursuose ir džiugu, kad tampa ne tik laureatais, bet ir nugalėtojais. Šiandien šventėje taip pat dalyvauja dauguma jaunųjų miško bičiulių būrelių. Jie yra įrengę savo darbų parodėlės, su kuriom gali visi aplinkiniai dalyvaujantys susipažinti. Mūsų būrelis turi tokios netradicinės akcijas, kaip lesiklėlių dovanojimo akcija Panevėžio miesto aikštėje. Jos metu mokiniai gamina lesiklėlės ir dovanoja miestiečiams. O tą pačią progą mes renkame aukas sunkiai sergantiems vaikams. Jau šią akciją egzistuoja 17 kartų, šiemet jau 18 kartų būsime. Taip pat pavasarį mes kalame inkilus, padedam sukalti inkilus miestiečiams laisvės aikštėje. Pasiskelbėme šią akciją, ateina miestiečiams ir jaunieji miško bičiuliai padeda kalti inkilus zylėms. Su jaunaisiais miško bičiuliais jau bendraujame daugiau negu 20 metų. Keičiasi laidos, ateina jau vaikai, kurie tėvai lankė šį būrelį. Būna atveju, kada jaunieji miško bičiuliai mūsų būrelio, kurie baigė mūsų mokyklą, pradeda studijuoti miškininkystę ar gamtosaugą, aplinkosaugą. Ir dažnai jie aplanko mokyklą ir prisimena tuos buvusius laikus, kada mes kartu statėm pavėsinę miške, dalinom lesiklėlius dovanodavome ar kaldavome inkilus. Jiems tai yra smagu ir jie moko tuos viską savo vaikus jau būsimus. O čia yra smagu, kad vaikai, ta meilė vaikams įdėkta, išlieka jų širdyse. Taip pat su jaunaisiais miško bičiuliais pradėjau savo pirmosius tuos susipažinimus su gamta. Su mokytoju Romu Kupčinsku labai nemažai keliaudom. Aišku, ir mano tėvai labai daug verdavęs mane į gamtą ir būtent dėl to pasirinkau tą gamtos mokslo studijas. Baigiau Vytauto Didžiojo universitetą, ekologiją aplinkotyrą, o dabar studijuoju magistrą aplinkosaugos vadybą. Tuo pačiu metu dabar dirbu ir Krekenavos regioniniame parke, dirbu su rekreacija, būtent su žygių vedimu, su vaikų edukacija, supažinu juos su gamta, su savo, su mūsų regioninio parko vertybėmis, tiek gamtinėmis, tiek kultūrinėmis. Ir būtent nuo čia galima sakyti ir prasidėjo, nuo jaunųjų miško bičiulių.
Jau 8 metai mūsų mokykla dalyvavo miško bičiulių veikloje. Ko jį ypatinga? Mes su dviračiais galime numinti iki savo svajonių miško. Turim miške aikštelę, nu, galim pavadinti kirtavietę tenai, kur buvo iškirsti senai miškai. Ir dabar kiekviena klasė pasodino savo šeimos alėją, pasodino mišką, sugalvojo kiti pelėdžiukų giraitę. Ir aišku, ne vien tik mokiniai, ir tėveliai padeda. Ir aišku, yra, kurie jau užaugo 8-kai, 10-kai, mokosi kitose mokyklose. Ir jie atvyksta į tą Berčiūnų mišką pasižiūrėti, kur jų auga tas svajonių miškas. Aišku, vasarą ką miško bičiuliui žiūrėti, veikti. Aišku, nuvyksta su tėveliais į tą mišką, pasižiūri, kaip auga jo medelis. Ir aišku, tas medelis, kaip ir mažas mokinys, auga, auga ir užauga didelis. Todėl ir mes stumbriukam tokį linkėjimą siunčiam, padarėm jaunieji mūsų miško bičiuliai, kad užauk stiprus ir didelis. Ir aišku, mes tokie būsim dideli. Esu jaunųjų miško bičiulių, būrelio gamtos vaikai vadovės, Stasa Kalienė. Dirbame Pančio Vilties progimnazijos su pačiais mažiausiais pradinukais, mokiniais. Ir daugiausiai užsiimam kūrybinę veiklą, kurią organizuoja ir jaunųjų miškų bičiulių sambūris ir įvairūs kiti organizatoriai. Tai ir piešiam, ir video kūrėm, ir plakatus kūrėm. Taip pat dalyvavom konferencijose, skaitom pranešimus, kodėl mums įdomu būti jaunaisiais miško bičiuliais. Važiuojam į ekskursijas, į lankytojų centrus, kurie dabar tikrai sutvarkyti yra šiuolaikiški, vaikams labai įdomus ir inovatyvus. Dalyvavom edukacinėse programuose. Tai norisi tuos vaikus įtraukti į tą veiklą, kuri skatintų mylėti gamtą pirmiausia, joje būti, pažinti, tyrinėti, nes kaip ir jauną medelį mes norim, kad jis užaugtų gražus ir duotų gerą derlių, taip noris, kad ir jaunoji karta būtų išsiugdžiusi vertybinės nuostatas, gamtosaugines kompetencijas ir būtų geru žmogumi. Vadovauju Vadogalio pagrindinės mokyklos jaunųjų miškininkų būreliui gamtos bičiuliai. Ir su jais daug veiklos vykdame. Štai yra miestendas mūsų, ten mes veikiam ir kelam inkilus ir lesklėlės darom ir šeriam miške čežvirelius. Ir daug visokių veiklų ir nušvarinama miška per tas akcijas būna. Va, ir taip, vaikai eina labai nori į būrelį ir aktyviai visur dalyvauja. Esam Miešiškių pagrindinės mokyklos. Jaunieji miško bičiuliai eiguliukai. Ir mes esam labai veiklus, užsiimam įvairiom veiklomis. Tai ir vaikai turbūt galėtų papasakoti, tai ir inkiliukus darom keliami miškuose. Žiemą lesiklėlės darome. Taip pat keliaujame mišką ir vežame miško žvėreliams maisto. Taip pat mes jau kelinti metai esam Respublikai, užimam konkursą miško draugas ketvirtą vietą, dėl to jau ne pirmi metai mūsų vaikai keliauja į vasaros stovyklą prie jūros, kur pabūna visą savaitę ir tuo labai džiaugiasi. Taip pat rudenį mėgstam keliauti į globos žvėrelių namus, taip pat aplankom ir medelynus, tai bandom užsiimti įvairią veiklą ir bendradarbiauti ir su urėdija, ir su girininkais. Tikrai didelio žmonių dėmesio susilaukia Telšių miškų urėdijos žvėrinčius.
Jį Telšių miškininkai įkūrė norėdami supažindinti žmonės su laukiniu žvėrių gyvenimu. Tai esame Telšių miškų urėdijos Žvirinčiuje. Jis įkurtas prieš 20 metų. Tada dar buvo toks laikas, kad miškininkai užsiėmė medžioklę. Tai vat kaip tik tai yra, kaip šalia Žvirinčiaus yra tokie mūsų keistuolio Dabrišiaus sudyba. Na ir Telšių urėdijoje komercinių medžioklės ploto nebuvo, tai mes nutarėm, kad reikia, sugalvojom taip, kad apverti aptvarus ir įveisti žvėris. Ir tokį padaryti, kai tik tai tada kilo tokia banga Lietuvoje, kai rekreaciniai objektai miškininkai pradėjo rūpintis labiau, reiškia, pritraukti visuomenį, bendravimą su visuomenė, jaunieji miško bičiuliai. Tai va, mes tokį vieną tą objektą ir sugalvojom, kad būtų su gyvais žvėrimis, tai būtų jis žymiai įdomesnis. Pirmieji čia atsirado muflonai danieliai, paskui kaip jau šernai, čia tokie šerniai jadzi buvo labai įdomi istorija tenai, bet ir kad buvo jau, reiškia, jie tokie tiek prijaukinta, kad tiesiog, reiškia, kaip šuniukas sekiojo paskui žmogų. Nu ir atvažiavo operatorius toks Vytas Jankevičius, susidraugavo su Dabrišium ir jie čia pradėjo visokius, reiškia, įkurti istorijas, kad pirmiausia, kad reiškia vilkus reikia apgyvendinti, iš pradžių liktai atrodė keistai, kad vilkai kaip mes laikysim aptvaruose, bet paskui pagalvojom, kad visiems edukacijai, kaip supažindinimui, kada ir gana įdomus žvėris iš tikrųjų yra, labai jo tą gyvenimo būdas yra įdomus. Ir tuo labiau, kad pas mus visoji tautos sako, kad jis yra labai toks piktas, reiškia, jau jeigu zuikis geras, tai yra, o vilkas piktas. Ir iš tai ir kilo judėjimas dar Lietuvoje, kad reikia ginti vilkus, tai mes irgi tada apgyvendinom vilkus. Vilka irgi turi savo istoriją, nes yra vilkė buvo įsimylėjusi, susikergė su Kauno zoologijos sode Šarkanu tokiu vilku, kuris buvo Bukevičiaus filmuotas. Paskui čia parvažiavo, susilaukė jauniklių, paskui buvo statomas aptvaras, išleisa į aptvarą, didesnį aptvarą, į 1 hektarą 20 arų. Ir po to atsirado lūšis, lūšis parsivežėm iš Estijos miškininkų, taip pat didėja pokai ėjo lygiai grečiai. Nu, taip, viskas po biškių kūrės ir kūrės. Paskui, atsirado meškinas, kaip be meškino, kai sakant, Žemaitijos mūsų simbolio. Tai vat, meškino aptvaras ir namelis irgi turi savo istoriją, nes čia buvo kaip pajungta visa Žemaitija, kad reikia erdvaus namo, erdvaus aptvaro mūsų Timui meškinui. Ir vėlesnių laikų dar visienai, kadangi tęsiant tą istoriją, tai mes įsigijom tarpanį parsivežėm iš Belgijos. Žinot, visienai, kai yra ir kai tik tai tarpanį, tai laukinis arklys, visienai ir matyt, kai jis ir kilima. Ir žemaitukas iš to pačio yra kilęs, tai vat ir dabar yra, kai tik tai gyvena žemaitukis su tarpanį ir mažai ko skiriasi vieno kito. Europinis projektas tai yra stumbryno statyba Žvirinčiuje, tai jis įsijungia kaip ir į Žvirinčių. Žinot, kai yra stumbro programa Lietuvoje, tai pagrindė matyt, jo tikslas yra, kad reguliuoti mūsų laisvėje gyvenančių stumbrų bandą ir čia atskirus individus, laikyti pas mūsų Žvirinčiuje stumbrynę, tai būtų galbūt kaip veislinė bazė ar genetinis kodas, genetinis fondas. Aišku, kas met papildom kokiais tai statiniais, tai va praeitais metais čia buvo vaiko aikštelė atnaujinta, paskui buvo
pastatyta tokia lauko klasė, kad mokiniai galėtų atvažiuoti, kada dar normalus oras ar pavasarį ar rudenį, pravesti gamtoje su biologijos mokytojo klasė. Va. Norim įrengti voveryną, nes yra vienas iš tokių labai judrių gyvūnų, ir kurie labai nereikalauja didelių sąnaudų. Nu, nu ir taip pat, aišku, kaip mes kaip miškininkai, norim supažindinti, kiek miškininkai atlieka darbų. Tokį turėjom nusipaišį medį į ąžuolą, ir ant to kiekvieno ąžuolo lapų buvo užrašyta po vieną darbą. Tai dabar ilgai galvojam, kaip čia viskas įvyks, ir tai šiuo momentu yra čia Dailės akademijos mūsų Telšių fakulteto dekano dėka yra sukurtas toksai medis, reiškia, simbolinis medis, jis jau reiškia, skandinaviškos stiliaus tokio, ir jis jau dabar ruošiamas statyti, ir tada vėl mes įamžinsim savo, reiškia, miškininkų darbus, parodysim visuomenei, ką miškininkai daro miške. Gamtoje žmogus pailsi, atsigauna. Vieni traukia prie jūros, kitiems svarbus yra ežerai, o tikro dzūko širdžiai mieliausias, aišku, miškas. Dėl to šiandien mes traukiame į pačią didžiausią Lietuvoje Dainavos girę. Taigi, esame Dainavos girioje, Varėnos miškų urėdijos, Marcinkonių girininkijos miškuose. Šioje girininkijoje yra planuojama įgyvendinti ir įrengti stumbrams aptvarą. Aptvaras virš 100 hektarų bus ir numatoma atkelti 25-35 vienetų stumbrų. Būtent čia tai pačios tinkamiausios jiems sąlygos, kadangi šita teritorija yra, kurioje numatoma atkelti nebūdingą Dzūkijai, truputį skiriasi, nes šioje teritorijoje, kaip sakyt, pušynai sudaro tik tai 38%, beržynai sudaro apie 40%, taigi tas mišrus tie miškai ir čia esančios pievos yra tinkamos sąlygos jiems čia gyventi. Projektas turėtų prasidėti sekančiais metais, kiek žinau, tai kelio įrengimas ir paskui kiti tie darbai. Labai malonu matyti Dzūkijos nacionalinio parko ir Čepkelių valstybinio gamtinio rezervato Merkinės lankytojų centre. Reikėtų priminti, kad Dzūkijos nacionalinis parkas turi du lankytojų centrus. Vienas yra Merkinėje ir vienas Marcinkonyse. Tai štai Marcinkonių lankytojų centras daugiau kalba apie šilinius dzūkus, apie žmonių gyvenimą giriose. O kadangi Merkinė buvo, yra ir bus dvasinė ir istorinė Dainavos krašto sostinė, tai mes čia Merkinės lankytojų centre kalbame šiek tiek apie istoriją ir šiek tiek griauname tą mitą, kad Dzūkijos kraštas yra vien miškų kraštas. Iš tikrųjų, dalis teritorijos tiesos tame yra, kadangi 80% parko teritorijos dengia miškai, iš jų 90% yra pušynai, tačiau iš tikrųjų mes esame ir upių, upelių, upokšnių ir šaltinių parkas. Ir reikia nepamiršti, kad Merkinė stovi 4 upių santakoje. Tai iš tikrųjų yra nepaprastai graži vieta, apsupta miškų. Iš tikrųjų labai smagu, kai žmonės pamatė į raidę užsuką į lankytojų centrus. Nes iš tikrųjų kiekvieną kelionę reikėtų pradėti planuojant ją, įsiaiškinant maždaug kokius objektus norėtum pamatyti. Štai, tačiau jeigu nelabai pasiruoši iš anksto tai kelionį, pamatęs į raidę, bet kuris keliautojas turėtų drąsiai užsukti į lankytojų centrą ir sužinoti, kokie yra lankytiniai objektai, kur galima ką pamatyti ir taip toliau. Tačiau saugomų teritorijų lankytojų centrai šiek tiek skiriasi nuo kitų informacijos centrų, kadangi nuėjus į įprastus lankytojų centrus informacijos sužinai, kur galima ką pamatyti, kur pavalgyti, pernakvoti, o štai saugomų teritorijų lankytojų centrai užsiima ir edukacinę veiklą. Tai jeigu lankytojas susuka į mūsų lankytojų centrą, tai pirmiausia mes jam iš karto galime pasiūlyti įvairius maršrutus, kuris gali keliauti ir pėsčiomis, ir važiuotas, ir su baidarėmis. O jeigu jis tuo nepasiruošęs, prie žemėlapio stovim ir aiškinam, štai ten nuvažiavę galite matyti tą objektą, ten nuvažiavę galite matyti Ūlos akį, ar tai Musteikos kaimą, ar tai Zervynų, ar tai Marcinkonių.
Tuo pačiu mes turime ekspozicijos salę, kurioje mes kalbame būtent Merkinės atveju, kalbame apie gyvenimą prie upių ir Merkinės istoriją. Turime neblogą videoteką, kuriame galime pamatyti unikalius parko darbuotojų sukurtus filmukus ir nepaprastai įspūdingą filmuką apie pačių seniausių krašto upių susiformavimą, kadangi Dainavos krašte teka seniausius Lietuvos krašto upės. Iš tikrųjų, kaip ir minėjau, pirmiausia pažinti būtų galima pradėti nuo Merkinės lankytojų centro. Iš čia perėti prie Merkinės istorinėmis gatvėmis, aplankyti muziejų reikėtų, kuriame iš tikrųjų fantastiškai graži ekspozicija, kuri ryškiai skiriasi nuo to sovietinių laikų ekspozicijos, kurioje buvo daugiau kalbama apie tą baudžiavinę Lietuvą. Dabartinio muziejaus darbuotojai iš tikrųjų sukūrė fantastiškai puikią ekspoziciją pagal turimas sąlygas ir kalba, kad tai buvo vienas iš ryškiausių Lietuvos didžiosios kunigaikštystės miestų, stovėjusiame karališkame kelyje, kuris jungia Vilnių ir Krokuvą. Čia pat yra apžvalgos bokštas, pušų gojelis, vienas gražiausių pagarba architektam, kurie sukūrė tokį gražų objektą, 8 aukštų namukas, tačiau drąsiai galite kopti, tikrai neuždūsite, kadangi labai gerai paskaičiuota laiptelio aukštis, visa kita, ir pamatysite Nemuno kraštovaizdžio draustinį. Taip kad iš tikrųjų jau vien mūsų apylinkėse tų lankomų objektų yra labai daug. Maloniai laukime. Ar žinojote, kad 17 ir 18 amžiuje džiovintais grybais buvo atiduodama dalis mokesčio dvarams ir net pačiam kunigaikščiui. O 19 amžiuje nutiesus geležinkelį Peterburgas-Varšuva, Marcinkonių, Zervynų ir kitų aplinkinių kaimų gyventojai veždavo džiovintus baravykus net į Peterburgą. Laida Kur giria žaliuoja atsisveikina su jumis, pasimatysime rugsėjo 30 dieną.